Inžinerija. Kas tai? O kaip jums atrodo, kas yra inžinerija? Inžinerija – tai disciplina ir profesija, pritaikanti visus gamtos mokslus įvairiose technikos sferose. Kitaip sakant, ji naudojama statyboje, įrenginių, kūrime ir taip toliau. Pastaruoju metu aš žinau, kas yra inžinerija. Inžinerija – tai naujovės, idėjų tobulinimas, eksperimentavimas ir ateities kūrimas.